čia dabar reikia? Kokia piniginė būtų? Pavargom, ar blogą pažiūrėjau. Taigi jau yra. Atsistoja ir išėna iš stalo. Visi sėdė ant stalo. Pizza. Galima įpilti. Tuščias, tuščias. Prašom, va čia kažkas. Ateikit va čia. Vai ekspertai, ar čia gera, ar ne? Ar visi jau įsipylė? Blogai, čia blogai. Ir pradedam sveikinimą. Nieko panašaus. Oh!
Savo numerio aš atsiųsiu. Bet jinai ne numerio, elektroninį paštą. Visi gi žino, kur jis užsiūrė. Tai ir jums niekas nežino.